Sveiki, mėlyi žiūrovai, ir štai mes turime šiandien netradicinį video. Taigi, vienas iš jūsų, mano nuostabių žiūrovų, sumąstė atsiųst man siuntinuką. Nu tai, žodžiu, sakau, kodėlgi ne. Gal visai bus fun, gal kažkur panaudosim, gal čia, žodžiu, kažką tai kaip ir tokio, kad gali pasikabinti ant veidrodėlio, ar ten integruoti į mašiną ir panašiai, žodžiu, nu, smė, kad atsiunti kažkokį siuntinuką, kur maždaug įsivaizduoju, kas yra, kaip ir ten sakė, bet žodžiu, iš esmės pamatysim, kaip čia kas yra. Bus labai faina ir netradiciška. Ir netgi man kyla tokia idėja, kad galbūt tai galima būtų padaryti tokį reguliarų dalykėlį. Na, nu, čia aišku, ne nuo manęs priklauso, kaip ir. Tiesiog, kad jeigu norit, ką nors paimat ir atsiunčiat. Ir tada mes unboxinam. Taigi mes pirmiausia matome Maximos laikraštuką, mums gerą idėją čia su normaliom kainikim, pažiūrėkit, eik tokiam procentu noriu dešrai bėgu pirkt. Ir taip ir panašiai, bet mes, manau, nežiūrėsim šitų dalykų ir šiaip aš noriu šitus pasilikti gerus pasiūlymus, nes paskui viską išpirksit ir man nebus ką pirkt. Ir, na kągi, mes turime pultelį, konsolės labai fainas, nežinau, kur dar mes jį panaudosim. Bet, tarkim, galbūt kažkur panaudosim, galbūt pririšim prie mašinos galo ir jisai vilksis ir žiūrėsim, kiek kilometrų laikys. O toliau turime disketę. Kai atsimenu šitus tom disketėm kaisdavom anksčiau, visi čia būdavom pašėlę, konsoliai čiagi skaitus. Kažkoks tai labai čia, žodžiu, herojiškas reikalas. Dar turime, kad čia kažką atsimenu, lyg tai minėjo žmogus, kad čia yra kažkokios lemputys apšvietimas, čia, čia yra parašyta kyje, koks gopšus žmogus, neįdėjau baterijų, jokauju, aišku, žodžiu, reikia čia patiu, kad įdėt, bet čia iš esmės tai turėtų kyjo ženklas degti ir taip viskas aišku. Čia kaip sulipdyta viens su kitu, žiūrėkit, čia ardosi. Jo netgi man knėti čia išardyti ir pažiūrėt, kaip atrodo tas projektorius. Nu gerai, nerodom. Tai va, principas, va toksai, va, yra iš tikrųjų fun. Ta prasme, kaip jau turbūt daug, kas žinot, šiaip ten kiti YouTuberiai kažką tai ten tokį tiesiog duoda adresą kažkokį tai, kur ten siūst galima, ką norit tiesiog. Ir tada išpakojam, panaudojam, kažkur tai pritaikom, labai fainai ten. Nu, nežinau, žodžiu, tiesiog dabar paliksiu, aš manau, adresiuką, kur galit siūst, jeigu ką norit, ir jeigu kažkas atsiras, kas siūst, tai galbūt visai ir tai pasidarys reguliarus reikalas, nes šiaip, nu, bent jau man tai aišku, labai faina, siuntinu, ką galvoju, išpakuosim, pažiūrėsim, gal kažką padarysim su geru, gal kažkui pritaikysim, pavyzdžiui, disketę, galima pasikabinti ant veidrodėlių, šitą galima iš galo mašinos pakabinti, kad jisai sudiltų, kaip faina, o šitą galim prisilipdyti kažkur tai prie durelių, kad jisai išviestų mums kyje užrašiuką. Manau, pradžia puiki. Deja, jeigu jūs ten siūsit kokį 1 metro ilgio vibratorių, tai žinau, kad aš jo nerodysiu per video, taip kad jauskit ribas. Tai tiek ir norėjau, ačiū, kad išžiūrėjot ir galbūt kažkas tai įdomaus čia bus.